Viskas aišku. Tai aš dar paryškinau, kad būtų aiškiau. Tai ta didžioji angelvė, ar ne, sako, kad karas ir kad akcijos tarp Vokietijos ir Lenkijos, tarp Vokietijos ir Lenkijos, ar ne. Bet kartu, čia žemiau, aš iškėliau iš žemiau truputėlį einančio teksto, specialiai apibraukta šitą gabaliuką, kad bus laikomasi arba bus gerbiamas Lietuvos neutralitetas. Tai yra, kas buvo svarbus, jų manimų, ir ne tik dvidešimt žydų skaitytojams, bet ir kitų žydų laikraščių skaitytojams, tai yra, kad Lietuvos padėtis susidariusioje situacijoje deklaruojamas neutralitetas ir pareiškimai jį gerbti buvo pabrėžiami. Kaip skelbė vienas iš žydų laikraščių, cituoju, Europos oras užtaisytas sprogstamąja medžiaga. Debesis eina tirštyn, nervų įtempimas smarkiai. Neutralumas, visiškas neutralumas. Mes negalime ir neturime priimti kitos orientacijos, kaip tik griežčiausias neutralitetas tame pašėlusiu greičiu bręstančiame konflikte. Citatos pabaiga. Todėl iš dienraščių puslapių sklido informacija arba greičiau kvietimas išlaikyti rimtį ir būti vieningiems, taip kaip nurodė šalies vyriausybė. Savo ruoštų buvo imamasi visuomenės raminimo funkcijos, kad nebūtų keliama nepagrįsta panika, puolant pirkti maisto produktus, nujaučiant, kad tokiose suirutėse paprastai kylančios spekuliacijos ir infliacijos bangos nukreipia visuomenės paniką, virstančią įniršių ir pykčių prieš pačius žydus. Todėl 26 logo pavidalu spausdino vieną žinutę po kitos apie tai, kad maisto produktų turime daug. Rubrikoje Kas girdėti mieste naujienos buvo trumpai referuojamos šią žodžių tvarką. Karas, neutralitetas, duona ir nervai. Religinės pakraipos Agudat Israel organizacijos kuruojama savaitraštis Yiddish Rebbe, kuris su pertraukomis nuo 1922 metų, Kaune ir Telšiuose, ir turėjo apie 1200 egzempliorių tiražą 39 metais, spausdino rabinų nuomonės Toros, Talmudo ir jų studijų, etikos religinių prievolių laikymosi klausimais, polemiką su žydų pasaulietiškumo raiškomis ir kaip įmanoma atsiribojęs nuo aktualių naujienų bei visuomeninio krašto gyvenimo gvildenančių temų, būk tai visatos centras ir laikmetis būtų užkonservuotas talmudiniame laikotarpyje. Tik su nedidelėmis išimtimis, nusižengiant savo nusistatytai vertybiniai skaliai, buvo spausdinamos kai kurios naujienos, kaip antai 39 metais po Klaipėdos krašto aneksijos. Ir prasidėjus karui, arba atsiprašau, Vokietijai užpuolus Lenkiją, Agudat Israel irgi savo vardu išspausdina dedamą į straipsnį ir kreipimasi į savo skaitytojus, kviečiant į žydų dvasinių pozicijų sargybą. Ir straipsnėje sako, čia cituoju laisvai, nes labai daug hebrajiškų žodžių ir kartais tas kontekstas truputį išplaukia, bet tikiuosi, kad bus suprantama. Rašoma, cituoju, pasaulį pasiekė baisus laikai. Dar niekada nebuvo tokio laikotarpio, kai kraujas su rūgnis, tai baisiai dominuoja kovoje tautos prieš tautą žmogaus prieš žmogų. Širdis kraujuoja dėl mūsų brolių 3,5 milijonų Lenkijos žydų, dėl tėvų, kurių vaikai išmėtyti po skirtingus frontus. Dievo baimingų žydų vieningumas yra atsvaros siena prieš liejamą kraują ir rūgnį. Pasaulis skendi tamsoje, stovi pasimetęs ir abejojantis. Todėl Agudat Israel siūlė kovoti turimais ginklais, tai yra dvasingumu. Nes pirmoji ir esminė pareiga tų, kurie anot jų randasi geresnėje padėtyje, tai stoti tautos dvasinių vertybių gynimo pozicijoje. Ir pratęsiu citatą iš to pačio straipsnio. Sunki pareiga laukia Agudat Israel šiame laikotarpyje.
laikotarpyje, kai, kai paramos reikia visai žydų tautai. Laikotarpyje, kai pasaulyje vyksta kraujo ir jėgos kova. Taip pat, kai reikia pradėti galvoti, kaip gražinti pasaulio pastatą ant taikos pamatų, vienybės ir dėmesio žmoniškumų. Tegul būna mūsų tauta dvasiškai didi, dvasinga, stipri ir sąmoningai vieninga Abudat Israel, yra gyvenimo kelrodė visai tautai, todėl kiekvieno pareiga paremti Abudat Israel. 39 metų pabaigos Jidiša ir Leben puslapiuose atsirado jau daugiau informacijos, kas vyksta kaimyninėse šalyse, tačiau nemažėjo straipsnių, kurie siūlė panašius išganingus sprendimus karo krizės sprendimui. Ir kelrodžiais buvo nurodoma, kaip galvojate kas. Tai irgi neapibendrinimas, bet tai, ką aš radau straipsniuose ir į ką visą laiką atsiremiu. Tora? Panašu, bet tai, ką gavo Mozė ant Sinajo kalno. Toliau yra interpretuojama arba pateikiama rabinų dirbusių ješyvose, jų pozicija, jų įsivaizdavimas ir interpretacija, kad kančios nėra veltui. Ir jos padeda egzistencinio bei objektyvaus gėrio susiliejimui, kelyje į artimesnį, aukštesnį santykį su Dievu, išgryninančiai santykį tamsos laikotarpio ir destrukcinio blogio priešpriešoje, ištrinant materialiasias sielos ribas kelyje į dievišką šviesą. Status pabaiga. Informacinis srautas, perteikiamas religingųjų Lietuvos žydų spaudos organo puslapiuose, nebuvo visiškai atsietas nuo kai kurių autorių religinio autoritetų veiksmų. 1940 metais reikėjo spręsti begalę problemų, nes tarp pabėgėlių atsidūrusių Lietuvoje ir konkrečiai Vilniuje buvo ištisi Gardino, Miro, Voložino, Baranovičių, ješyvų studijavusių ir dėstančiųjų kontingentai. Lietuviškosios ješyvos ir religinės organizacijos buvo taip pat ant uždarimo slenkščio. Tuo tarpu Telšių ješyvos rabinai, Elijas Meiris Blokas ir Chaimas Mordechajus Katsas, per Vilnių, Maskvą, Vladivostoką ir Japoniją išvyko į ją. Ir kaip galvojate, kokiu tikslu? Žmogiškas sprendimas, dėja ne. Ne, surinkti lėšų Amerikos žydų tarpe, kad Telšių ješyva galėtų tęsti savo veiklą. Tuo tarpu įstrigė Jungtinės Amerikos valstijose ir pamatė, kaip vystosi įvykiai Europoje, ar ne, konkrečiai Lietuvoje, jie įkūrė Telšių ješyvą Jungtinės Amerikos valstijose. Kaip padalinį, kaip tiesėją, kaip padalbą, ne? Ir kuri turi tą patį vardą Jungtinės Amerikos valstijose. Tačiau mes grįžtume į 1939 metų rudenį, kai Lietuvos žydų spauda mergėjusi nuo naujienų apie padėtį Vakarų fronte ir pasaulyje, pasipildė naujomis rubrikomis. Tai yra aštrėjant žydų pabėgėlių tema, prie kurios netrukus grįšiu, ir sovietinės valdžios represijos Vilniaus žydų atžvilgiu. Pastaroji tema nebuvo detalizuojama Vilniaus ar Kauno žydų laikraščiuose, tačiau spaudos atstovų dėka pasiekdavo žydų naujienų agentūros puslapius ir buvo plačiai eskaluojama išoriniame pasaulyje. Per trumpą sovietų valdymo laikotarpį Vilniuje žydų bendruomenė neteko žinomų inteligentijos atstovų. Sovietams užėmus Vilnių 39 metais rugsėjo 19 dieną iš karto prasidėjo areštai ir gyventojų visuomenės bei kultūrinės veiklos ribojimas, kurie tiesiogiai palietė ir Vilniaus žydų bendruomenę. Suimti ir į Rusiją išvežti tiek Bund, tiek Kolkistų partijos lyderiai, gydytojai, bankininkai, advokatai, spaudos darbuotojai. Tarp jų Vilner Tog laikraščio redaktorius, vienas iš įvos teigėjų ir darbuotojų, Zalmanas Reizinas, kuris beje pasižymėjo prosovietinėmis pažiūromis. Anna Rosenthal, kuri buvo kairiųjų partijos arba Bundo viena iš lyderių,
Advokatas Josifas Černichovas, su sunumi Vilniaus žydų kultūrinės sąjungos veikėjas, buvęs advokatas, publicistas ir per kitą po komunistinių veikėjų gynėjus politizuotose teismo procesuose ir kiti asmenys. Kaltinami jie buvo antitarybinė nacionalistinė žydų propaganda. Lietuvos valdžia, prašant žydų bendruomenės lyderiams, bandė susigražinti išvežtuosius iš Lietuvos teritorijų ir pagrindinis aspektas buvo išvežtųjų teisė į Lietuvos pilietybę ir jų kaip Lietuvos piliečio atstovaujamos teisės. 40-ųjų metų žydų naujienų agentūros korespondentas iš Kauno pranešė, kad Lietuvos atstovybė Maskvoje veda derybas su sovietų valdžios atstovais dėl 80 žmonių suimtų Vilniuje 39 metų spalį. Ir po poros mėnesių pasirodė netgi dar labiau žadinti geras naujienas žinutė, kad derybos juda teigiama kryptimi. Tačiau žymus veikėjai, tokie kaip Reizenas ir Černikovas su sunumis, kurių teisė į Lietuvos pilietybę pradžioje abejota, bet vėliau jie buvo įtraukti į turėjusių grįžti arba gražinamųjų sąrašą, jie dėja nebuvo paleisti ir 41 metų birželio 24 dieną tiek Černikovas, tiek Reizenas kartu su kitais Vileikos dabartinėje Baltarusijoje teritorijoje kaliniais buvo sušaudyti pakeliui į Minską. Pagrindinėme žydų dienraštyje Lietuvos sostinės ir broliams likusiems už vadinamojo Rubežiaus temai nebuvo skiriama daug vietos tarpukario metais. Tačiau spausdinant žinias iš Vilniaus, redakcijos pozicija šio klausimo buvo nuosekli ir aiški, pradedant krašto netekimu.